Kodėl visiems atrodo, kad ši knyga apie kunigus? Ar įdomi tik kunigams? Tai juk absurdas. Ši knyga – viena geriausias lietuvių kūrinys apie ilgą ir nelengvą savęs pažinimo kelią. Pats knygos autorius, Vincas Mykolaitis Putinas, gyvenime sprendė dilemą tarp buvimo kunigu ir poetu, o galutinai įgyvendino savo pašaukimą, būdamas net 42 metų. Savo herojų Liudą Vasarį jis taip pat išleidžia ilgoms klajonėms. Šis svajingas, poetiškos sielos jaunuolis atsiduria kunigų seminarijoje. Vietoje, kur nevalia skrajoti padebesiais, nevalia eiliuoti, nevalia įsimylėti. Kodėl jis ten atsidūrė? Kodėl tapo kunigu ir ko ne pusę gyvenimo jo buvo? Priežastys paprastos. Tėvų valia, jaunatviškas idealizmas, ryšto stoka. Tai neleido išsiskleisti tikrajam Vasario pašaukimui – kurti. Atrodo pažįstama? Su tuo susiduria daugybė jaunų žmonių. Tad kaip surasti tą savąjį pašaukimą ir jam atsiduoti? Vasaris patartų – keliauti, bendrauti su kuo daugiau įdomių žmonių ir nebijoti priimti savarankiškų sprendimų. Suprantama, ieškant savęs reikalinga didžiulė ištvermė, kaip ir skaitant šią netrumpą knygą. Tačiau viskas įmanoma. Tad nebijokite paimti altorių šešėlių į rankas ir kartu su Liudu Vasariu leistis į savęs pažinimo kelionę.